Na, visų pirma, turim daug netekčių, sakykime, susižeidusi ir Arną, ir Baroną, ir sirgo prieš rungtynės, 3 dienas sirgo Krameris. Tokia buvo neramu prieš rungtynės, bet žaidėjai tie, kurie mažiau žaisdavo ir gavo šansą, mobilizavosi. Žaidėm tikrai šiandien neblogai, išskyrus ten porą tokių gal situacijų, kaip paleidom kontrolę laikinai, bet sustabdėm ir ką, džiaugiuosi, gerai žaidėm. Manau, kokybė buvo nebloga. Ta byloja mūsų suklysti tik 8 kartai, ką aš vis akcentuoju, kad padarytų nedaugiau 10 klaidų. Na, šiaip patenkintas komandos žaidimu, tvarkingai, gerai kontroliavom varžybas. O kas ketvirtam kėlinyje nutiko, kad Neptūnas sumažino? Na, bet truputėlį pasidavėm emocijom ir va šitas neramina visą sezoną, bet tų tokių duobių vis mažiau ir mažiau. Manau, kad pavyks mums šitą išgyvendyti ir tada turėtume atrodyti solidžiau. Kas šiandien žaidėjo patenkintas, kuo galiausiai? Na, visi žaidė gerai. Sakyčiau, gal nenoriu tų kalbėti, nuvalkiu tų frazių, kad laikėmės plano ar panašiai. Bet tą, ką užmanėm, veikė neblogai ir gal disciplinuotai mes tą vykdėm, ko pasakoja šitas rezultatas. Šiaip patenkintas žaidėjų tų susikaupimus, tų koncentraciją 40 minučių. Nu, tas, ko reikia pergalį. Toks banguotas žaidimas Vilniui pralaimėjot. Čia užtikrintai laimėjot, kokios priežastys gal, nu, pavyko įsiaiškinti. Na, nežinau. Vilniui atrodėm ne taip, kaip atrodėm paskutinį pusę sezono, trūko energijos. Gal, manau, tokia atsakomybės našta gal slėgė, bet neturėtų profesionalių krepšininkų slėgti. Na, manau, viena iš priežasčių buvo, kad turėjom 10 dienų be krepšinio, nes tuo metu mums buvo tokia pertrauka, mes buvom paprasčiausiai pametę tą tokį žaidybinį ritmą. Dabar mes vėl jame. Na, šiandien buvom stipresni. Su Neptūnu, ko gero, atėtų galbūt susitikti pusfinalį, jeigu ketvirtfinalį nebus staigmenų, tai dabar buvo Neptūną iššifravot kaip varžovą ir kaip buvo ir parankus varžovas? Na, parankus, neparankus, šiandien laimėjom, Vilniui pralaimėjom, Kazys geras treneris, jisai ruošiasi mūsų polimam, bando, jis daug maž žino, ką mes žaidžiam, nors mes, aišku, labai kažkokį tai stiliaus nekeičiam, nes vėl grįšiu, žaisiu pokerį atvirom kortom. Žaidžiam agresyviai, žaidžiam 40 minučių su agresyviom gynybom, nubaudžia kartais perimam, bet nežadam keisti šito stiliaus, nesiorientuosim į kažkokią komandą, nesulietysim, kaip futbolistai vadina, nestosim autobusu į baudos aikštelę ir neginsim tik krepšio. Mes turim savo stilių, norim išgauti kokį iš to stiliaus ir tas stilius mums atneša neblogų vaisių. Kai bus, lygi Neptūno nenorėčiau dar kalbėti, nes yra eilė gerų komandų, su kuriuom su visom sunku žaisti. Ir aišku, dabar mums ramiau, kadangi mes išsaugojom 2 poziciją, mes galėsim sekančiose rungtynėse duoti pažaisti daugiau žaidėjim tie, kur mažiau žaidė, kadangi mums reikia truputėlį poilsio ir mūsų lyderiam. Na, o pažiūrėsim, kokia komanda. Mes žinom, kaip mums sunku buvo šiemet su Utena žaisti, ko gero mes su jais ir supulsim. Mes laimėjom visus 5 kartus kartu su Taurė federacijos, bet visos rungtynės buvo sunkios. Taip, kad jeigu vėl reikia žaisti tuos 5 ar ten 3 rungtynės, tai žinot, yra sunku laimėti 8 kart prieš tą pačią komandą vienam sezone. Gali visko būti, bet mes, aišku, nebijom, ruošiamės. Svarbiausia, mums pasiruošti sekančiam rungtynėm. Gaila, kad nepavyko namie iškovoti pergalės. Šiaip tai kova buvo iš komandos pusės, tik tai trūko kokybės kai kur iš to didelio persistengimo įvyko klaidos, ar kažkur ten norėjom sužaisti agresyviau, važuoviškai mus nubaudė. Be abejo, 90 taškų savo aikštelėje yra daugokai. Toks vaizdas, kad galbūt jau komanda laukia play-offų. Iš kitos pusės, na, vėl eilinį kartą grįžom į rungtynės, buvo likę tai 4 taškai. Bandėm taikyti tą pačią agresyvę gynybą, su kuria grįžom į rungtynės, bet iškart buvom nubausti. Taip kad iš kitos pusės dabar ramu, žinom, kad liksim trečioj vietoj. Liko 2 rungtynės, reikia
paskirti savo jėgas, atsigauti ir ruoštis skrintamosiams.